sveikas, sveikas, Olia. Nu, kaip jūs čia? Kada atvarėt? Šiandien. A, šiandien? O jūs? O mes irgi šiandien. Žiūrkė tu. Jo, apsirmini. Žiūrkė tu. Labas. Va, Olia. Olia, kaip pas, kita lėmyga. Spanijol, no problem. Pokito, pokito. Kaip jums be manto, kaip galvojat mus? Nu kaip, tai kovosi, jisai su mumis širdys, širdyje. Jezukai, va.